numerį. Magdutė atsargiai gerai. Aš jau atspėjau. Minė CR. Eime. Arba šitą. Ir tu daugiausia su manu ir va šitą su manu. Pasižiūrim, kur čia briaunos. Piramidėje pasižiūrėk dar kaip briaunos. Kur visos aštrios? O čia ne aštrios briaunos šitos? Ai, aštrios. Tu mėlyną reikia nupiežinti. Čia kaip įsivaizduo, kad perlengtas kraščiukas toks aštrus. Pasikeičia plokštumos kryptis. Plokštumos. Gerai, kad o kodėl mano spalvotas taip sunkiai nusitrina? Nu, jis matai turi šiek tiek vaško ar aliejaus savyje. Jis įsigeria į popierio. Paprastas kraščiukas tai nusibraukia. Viena siena, dvi, trys sienos. Taip. O pažiūrėk, ar nepraleidai nieko. Taip, ten viduje viena siena. Nu, o dugnas? Dugno niekad nepamirštų, jam pakelsi lygiai tokio pati siena. Nu, nieko neprastesnė kaip šonai. Kas nutiko? Penkis parašiau, nematai, kas nutiko. Nu, toliau. Viršūnė, viena. Kas yra viršūnės? Ai, vienas, du, trys, keturi. Taip. Keturis. Ai, mėlynas čia rašau. Na va. O čia kas? Tai bukasis. Taip, parašyk bukasis. Prisiminė smailusis bukasis, jau du prisiminė. Dabar kaip mes toliau, ką galim padaryti? Taip, dabar va čia. Na, gerai, atskaičiuok, per kiek langelių va tas nutolės kraštų. Va čia. Ta viršūnė. Nežinau. Ai, vienas, du, kiek į aukštį, kiek į šoną pagalvok. Keturi. Taip, per keturis stržai gali brėžti. Matai, eina, žiūrėk, tiksliai per kampukus. Matai, tiksliai per kampukus. Žiūrėk, eina tiksliai per kampukus. Matai, per kampukus. Tai irgi liniuotė pasiimk, ar tau iš rankos vėliau. Opa. Gerai. Puiku, ir čia kaip irgi tas pats, ne? Ir mažėja. Opa. Pavyko gražiai. O? Būtent. Opa. Tokie. Ne vienas. O, klaitis pats myliausias dalykas. Tokias snaigės piešiu, va tokias vat. Į
jeigu žiūrėk, čia yra kiek? 5 ml, nu tai va, 5 kart mažesnis įsivaizduok. Toks visai mažaliukas. O koks yra dar mažesnis už mililitrą? O, palauk. Mililitras? Mano litras. Nano litras gal. Žinai, net nežinau. Mililitras pakankamai yra mažas. Jo, daug. Tai pažiūrim, į kurį čia kas buvo išpilta. Pienas į kurį čia? Į kurį čia pienas įpiltas? Į va šitą. Taip, taip, tūkstantis. Va, matai, tūkstantis. Vienas litras yra tūkstantis mililitrų. Puiku. Piu. Taip, dabar vandens buteliukas, į kurį buvo išpiltas. Vaiki čia. Važiuojam. Nu, užtenka po to labai susipainioti. Po to nebeaišku, kur kokia. Tiesiai nebus gerai. Nu, sojų padažas, į kur buvo išpiltas. Ne taip įdomiau mokytojai iš tiesų. Nu, tai sojų padažą kaip kur pilsi. Sojų padažas. Va čia, va, tada, kad čia pusė yra. Va, nu, tai. Nu, tai čia irgi tokia pat. Taip, lygiai tas pats. Jeigu lygu, tai lygu. O čia didesnis. Taip. Noriu nupiešti tūkstantį. Ne, noriu nupiešti. Kokį pasakysi? Keturis. Ai, čia negalima. Keturis litrus negalima, čia mililitrais. Gali, bus 4000 ml. Gerai, 4000. Keturi litrai bus 4000 ml, jeigu mililitrais. Ne, aš noriu. Mane tūkstančiai. Gerai. Ir kaip tu perskaitysi šitą nelygybę dabar? Ką? Kaip tu perskaitysi šitą? Skaityk, kaip čia būtų žodžiais. Mililitrų. Šimtas. Mililitrų. Aštuonis. Ženkliukas tas. Įdžiau. Daugiau. Šimtas mililitrų. Daugiau už 8000. Aš tikrai taip. Taip daugiau. Aš tas šimtas mililitrų daugiau už 8000 ml. Ai, mažiau. Taip, šitas ženkliukas skaitosi mažiau. Tu skaitai tą pusę, kuri yra pradžioje. Ne, nereikia šių suskaičiau. Tiesiog, kad žinotum, kaip pasakyti tą. Pažymėk ties, kuria riba vanduo buvo antrame mėgintuvėlyje. Nu, pabandu pažiūrėti. Ties kur? Ai, čia 100, nu tai va čia iki čia buvo. Na, tai ir pažymėk iki čia. Na, tai va. Ir mes dabar ką skaičiuosim? Vynogių kekę. Nu, pažiūrėk. 500 gramų, 700 gramų. 800 gramų, taip 800 gramų, 820, 830, 835. Puiku. Va, tai va bus. Va, per vidurį. Mhm, tikrai taip. Per vidurį 100 ir 200, ar ne? Opa. Toliau. 725. 725 bus... Kažkur tai maždaug. Kažkaip va tai. Tai sunku nupieškai tokia maža. Man. Jo. Per daug nedėkit, bus žiauriai saldu. Ir viskas aš noriu. Ne kalėdos! Čia žvaigždės. Kalėdinės. Čia kalėdinis dangus. Thank you.
Iš ten visą iš. Negaliu. Ai. Nedaryk. Vienas atsilinkęs. O čia kas? O čia galva likus nuo žmogiliuko. Taškeliai kažką. Ir nusitė liežuvis. Kur nusitė? Nusitė. Tai va, viskas viskas iš pikselio pasidėjo padaryta. Toks kompiuterio vaizdo atmaizdavimo būdas. Mama, bet įsivaizduok per Minecraft'o, koks čia būtų darbas visą šitą sudėliot. Defragmentuojamės? Jo. O, kokia graži šeimyna. Mes esame Minecraft'o pasaulyje. Kiek greitai keičiasi vaizdai, žiūrėk, vienas vaizdas, ane? Antras. Palauk, vienas berniukas, o pakuoja dona, antras vaizdas, taip. Suskaičiuom, kiek iš viso, trys. Ne dona, pakuoja, o diską. Keturi, diską patį, penki. Uždeda šitą šeši, septyni, ne? Septyni. Šoka aštuoni, taip. Ir dideliu planu, ir smulkiu planu, tai ir iš toliau, ir iš arčiau, taip. Dešimt batai, vėl veidas 11, grojo gitara 12. Matot, kaip greitai kinta vaizdai. Tai vienas vaizdas, tai kitas. Tai stambus veidas, tai iš toliau atsitraukia, ne? Nes čia, jeigu kamera, tai jis nesuspėtų visą. Taip, taip, čia yra vadinamas montažas, taip, jis sumontuoja, sumontuoja montažas, matai? Ir todėl įdomu stebėta, ne, nes viskas kinta. Ne, ir čia, ką? Bandykit, kai užgesino dabar kempinę, sugerstą vandenį. Jo, kempinę reikia. Jau aš ją paėmau kempinę. Tai uždėk. Sponžiai angliškai, ai, palauk, tu kempinę. A, taip. Tai jis jau padės. Bet vanduo jau nebepakenks, Kas? Fuf, tau laivas, biškutį tik sudegė, gal, čia galima skaitytis kaip ne, laivas. O nuo ko jis užsidega? Nuo ko jis? Nežinau, iš tikrųjų, nežinau. Palikim skrinioj deimantus. Barbora, dar du viteriai liko. Parodyk, čia viterio rodo gyvybės. Taip, dar du viteriai. Kažkur kitur, nes namuose nėra jo ten. Iš kur tie viteriai atsirado? Gerai, klausykit. Nežinau, iš kur jie atsirado. Gerai, aš einu į tavo antrus namus. Gerai, antri namai yra A, A, B,
Afrikoje. Nes jei nenori būti Lietuje. Nu ką tu čia statai? Sakymo aikštelė. Kur tu? Ką? Žinai, gal gali patraukti tą pusę tam? Tą vaizdą, mane erzina tas vaizdas. O, koks įdomus pastatas. Nu, tai dega. Kas tai? Miškas dega. Miškas dega, nėra gyvi. Eik. Eikit gesinti. Prie mano būdelės. Miškas. Aha. Nu, kaip mano dabar, į kurią pusę mūsų namai? Tu sakai. Kita. Tu manai, Magdutė, kad kita. Galima ir pro ten, ir pro ten. Nu, įsivaizduoji? Aš kur tu žinojai, kad jie padėjo? Nu, jie atsintė koordinates į mūsų namo koordinates. Aš žiūriu, nieko nesuprantu. Palaukim, palaukim. Nesulamdai, kaip dėl ten kas nors. Ajetau. Gerai. Kaip žinai? Nepažiūrėjau, ką čia yra. Šokoladikai. Galim pasilaikyti vieną. Ką reikia sakyt? Ačiū jums, ačiū jums. Ačiū, ačiū. Iki daug.